temos intimi asmens higiena. Tai Natalija išprovokavo mane ir jinai sako, auditorijai bus vyrų. Čia iš tikrųjų turėjo būti intimi moters higiena. Jūs visi jau gavote šitos preparatus ir informaciją. Ir aš solidarizavausi su jos pateiktų variantų ir stengiausi padaryti tokią temą prieinamą visiems. Kaip sako, subalansuota moterim, bet tinka ir vyrams. Tokią frazę jau esate daug kur girdėję. Taigi, ką rašo mūsų išmanusis internetas apie intimę asmeninę higieną? Tai pažiūrėkite, tai yra apima specialių priemonių naudojimą švelniai ir saugiai prižiūrėti lytinių organų sritį, palaikant natūralų pH balansą, siekiant išvengti infekcijų, dirginimo, nemalonių kvapų, naudojant tokias priemonės, kaip intymios priežiūros gelius naudojame, prausiklius, servetėlės, įklotus. Ir svarbu pasirinkti pH subalansavimą. Ir mes žinome, šita vieta yra sakrali, kaip ir tabų. Į šitą tabų dabar veržiasi informacija. Pasirodo, kad masturbacija yra sveika. Tai tikrai čia ir atsiranda specialistai, kurie užsiima šitom paslaugom. Atkreipkite dėmesį. Ir moterim tie vadinami Kegelio pratimai ir čia sėdint prašom juos atlikti. Aš manau, kad jūs visas mokat juos. Tai skatina kraujotaką. Kur gera kraujotaka, ten organai yra sveiki. Būtina be abejo švelni higiena, drėgmės cheminių dirgiklių turime vengti, o pažeidimai gali lemti, kad ten vis tik tai išeina mūsų atliekos, vadinamos išmatos. Kartais mes turime problemų su šlapimo nelaikymu, kartais jinai nuo mūsų medikamentų turi kvapą ir spalvą ir agresyvę situaciją gali sukelti mūsų tarpvietėje. Ir mūsų rūbai, mes dažnai suspaudžiam kojytes, mes dažnai būnam ilgai su maudymusi kostiumėliais ir panašiai ir pirtyse, ir baseinuose, ir voniuose. Ir tai ilgalaikis spaudimas, žinote, kad mums kraujotaka sumažins. Ir svarbu, tai jau svarbu šiandien, ką noriu, kompanijos Kokol dėka, kad pasirūpino šitą sritim ir čia. Tai yra kažkas neįtikėtina. Tai yra neįtikėtina. Tai apie ką turiu kalbėti? Apie tą sakralią vietą. Ilgai svarsčiau, rodyti jums ją ar ne, bet ačiū Dievui, visi esam suaugę, visi patyrę, o aš kaip medikas, mane tokie paveiksliukai nešokiruoja. Aš per teismo medicinos praktiką tas vietas vyrui turėjau ištrauktam iš Nemuno atlikti sekciją. Įsivaizduojat? Jaunai studentai, 21 metų, nagrinėti, kai kūnas suiręs, kvapas ir dar tokia vieta. Taigi, ko mes skiriamės? Mūsų gamta sukūrė skirtingus moterų ir vyrų zoną. Vyrų ta vieta yra tarpvietė, tai yra tarp karpos ir sėklidžių šitą zoną, bet įeina sėklidžių kamšteliai ir išangė. Ir vyrų tarpvietė, atsiminkit, yra dvigubai ilgesnė nei moterų. Šitas plotas yra aktyvus ir patarsiu, kur iš šitos kompanijos rekomenduojamus produktus galės panaudoti vyrai. O kur griežtai ne. O moters tarpvietė yra tarp didžiųjų lytinių lūpų sandūros ir išangės. Aišku, subtilus dalykas, tą informaciją, kurią pasakysiu, aš pati nustebusi, iki šiol nežinojau. Ir ačiū, kad jūs užsakėt mane šitą sritį patyrinėti. Pasižymi didžiausiu transdermaliniu pralaidumu. Ką reiškia transdermalinis? Čia yra, kaip mane su kuo bendravau, sako, kad sunku
sunkokai daug tokių paslaptingų žodžių naudoja. Trans yra per, derma yra oda. Čia neišsigąskit šito žodžio, nes skaitydami, domėdamėsi su juo susidursit. Ir manau, kad padėsiu jums greičiau su šitą vertimą padaryti. Tai yra susijęs su specifiniais anatominiais ir fiziologiniais ypatumais. Ką reiškia transdermalinis, galit nusipaveiksluoti, tai va čia vertimas yra. Reiškia, kad vaistų ir medžiagų vartojimo būdas per odą. Ir noriu pasakyti, kad dabar mes vis tiek visi beveik turime dėl tokios mitybos toksinų, dažiklių, saldiklių labai pažeidę savo virškinamąjį traktą. Ir daug kompanijų jau gamina klijuojamus pleistrus, kurie būtent tiesiai į kraują ir limfą patenka ne per burną, ne per skrandį ir žarnyną, o per odą. Ir jos dažniausiai naudojami, kaip sakiau, pleistrai, geliai ar tepalai, patenkantis tiesiai į kraujotaką, ir šis metodas aplenkia virškinamąjį traktą, apsaugo kepenis, užtikrinant tolygų vaistų pasiskirstimą. Tai nėra medicinoje naujiena. Dabargi žinome, kad onkologija yra morfijus, irgi yra nuskausminamieji vaistai, pleistriukų pavidale. Jeigu turėjote artimoje aplinkoje tokiu atveju, tikriausiai patvirtinsit, kad tai tiesa. Taigi, kokia tai ypatinga oda? Jinai yra perėjimas iš odos į gleivinę, ypač moterim, į makštį perėjimas. Ir turi labai ploną tą keratino, arba kitaip sakant, raginį, suragėjusios odos sluoksnį. Labai ploną. Ir to kiekio taip pat ir mažiau yra riebalinio audinio, todėl audinys tampa pralaidus. Čia yra parašyta didelė klaida. Ne 10. Aš jau naują paskaitą paruošiau, kurios laukia manęs Palangoj, tai čia trūksta dar 1 nulio. Supratot? Pralaidumas čia yra 100%. Kai aš šitą pamačiau, tai labai supratau kompanijos tyrėjų, mokslininkų panaudotą zoną, kaip mums padėti. Yra 100 kartų pralaidesnis. Ir plonas tas sluoksnis tarpvietės ir lytinių organų srityje, kad ir pas vyrus kapšelyje arba mažosiose lytinėse lūpose, tai yra apsauginis barjeras, yra žymiai dar plonesnis negu mūsų oda rankų ar nugaros srity. O ypatingai ten, kur lenkiamieji keliai, alkūnės, ten yra daug storesnė oda. Turbūt jau tą patys patyrėt, kad ten reikia daugiau trinti, daugiau šerpetojasi, kaip ir kulnėse, ne? Ten yra labai stora. Ir didelė drėgmė, nuolatinė ta drėgmė sudaro sąlygas nuo šita vieta pas mus visada uždara ir vadinasi okluzija, reiškia uždara, ir dar suminkština tą raginį sluoksnį, dar palengvina tų veikiamųjų medžiagų patekimą arba difuziją. Ir intensyvesnė kraujotaka, gausus kraujo ir limfagyslių aprūpinimas, šitoje vietoje yra daug limfagyslių ir kraujagyslių, palengvina greitą absorbuotą medžiagų patekimą į sisteminę kraujotaką. Tokia tema, kaip seksualinė tema, galiu pasakyti, kad anksčiau mūsų pirmykštė bendruomenė ir buvo toks patyrimas. Patinai vaikščiodavo patelių tarpe ir matydavo, kurios lytinės lūpos yra sudirgintos raudonos, su tomis santykiaudavo. Kokia gamtos paslaptis. Jau tie dalykai buvo žinomi gana senai. Jeigu jums atrodo, kad tai vulgaru, nusutikite, šiai dienai aš nežinau, ko mes galime dar varžytis. Ne? Tai va. Tai ir labai svarbu pH. Pažiūrėkite, koks turi būti. Kaip mums reklamose sakydavo, 5
iki 5. Ir intymios zonos higiena ypatinga ir būtent skiriasi nuo kūno priežiūros. Be to, intymi higiena yra itin svarbi daugelio ligų profilaktikoje. Ne tik tai lytinių, bet ir urogenitalinių, mažojo dubens problemų. Ir užkerta kelią infekcijom ir padeda kontroliuoti netgi kvapą, o tame tarpe ir, kaip vėliau matysite, net onkologinių susirgymų atvejais. Kokios ten dažniausiai problemos? Tai būna odos uždegimas dėl šlapimo ir išmatų kontakto ir jų dirginimo, ilgas kontaktas su drėgme, su cheminėmis medžiagomis, kurios sukelia paraudimą, sudirginimą, netgi alergiją, o ypač vyresnėme amžiuje. Plyšimai gimdymo metu, moteris gali plyšti dėl didelio kūdikio ir greito gimdymo, nes nespėja įsitempti. Ir dirginimas tai jautri, būtent dar prisidėjus trinčiai dėl netinkamos higienos. Mes keliaujam, krentam, tenka naudotis viešbučiais ir galbūt tų 2 kartų apsiplovimų ne visada mums pasiseka atlikti. Taigi čia vėlgi vyrų ir moterų organų, matote, jeigu moterim yra žymiai sudėtingiau šitoj sferai, tai vyrų lytiniai organai yra išorėje, o moterų viduje. Ir jos sistema yra daug jautresnė. Tai va čia makšties gleivinė, būtent makšties raukšlėse mes naudojam princeso perlą ir žinome, kokių ten gleivių ir kokių radinių randame tampone ir įklotose po princesės perlas. Čia yra ir amnijono skysčio likučiai, ir lytinių liaukų produktai po lytinio akto, ir menstruacijų likučiai, ir netgi tas nusilupęs vidinis sluoksnis. Ir moterų lygos dažnai būna vadinamos augiminės lygos. Matote, kaip kiaušidės suauga su gimdos kūnu ir čia būna skausmai ir tenka netgi tokių procedūrų po uždegimų labai susidaro sąlygos. Ilgalaikis uždegimas tai yra tiesus kelias į onkologiją, į endometriozę, kuri jaunų moterų, fertilių moterų, žinot, kas yra žodis fertilus, vaisingų moterų amžiuje, endometriozė yra nevaisingumo priežastis dažniausia. Ir matote, kad dabar mes turime labai tausojančią chirurginę praktiką, kelių vamzdelių pagalba mes galime ir labai sėkmingai tas saugas pašalinti, bet uždegimo šitie instrumentai nepašalins pagrindinės priežasties. Ir pagaliau prieiname prie tikrosios mūsų šios dieninės paskaitos temos, kuo pasirūpino Foucault kompanija, kad mūsų šita intymi zona būtų apsaugota nuo toksinių medžiagų, nuo dirgiklių, kaip pagerinti sveikatą, grožį palaikyti. Ir šituose produktuose mane labiausiai stebina įdiegti, įkomponuoti naujausias mokslo žinias, inovatyvias technologijas bei natūralias biologiškai aktyvias medžiagas. Absoliučiai be jokių cheminių dirgiklių. Cheminių dirgiklių mes gauname gana daug. Pasaulyje yra priskaičiuojama 5 milijonai tonų pagamintų šiuo momentu toksinių medžiagų. Ir jūs galite įsivaizduoti, iš kur mūsų toks žemas imunitetas. Imunitetas kovoja su tom medžiagom, kurių evoliucijos eigoj mūsų organizmas nei matė, nei girdėjo, nei uostė, nebuvo šansų su jom susidurti. Kodėl tiek daug alergijų ir panašiai, suprantama. Taigi panaudotos ir infraraudonųjų spindulių, kur visą mes aparatūrą remtim, visi infraraudonieji. Ir dabar mes čia sėdime salėje, o infraraudonieji spinduliai yra lauke. Ar dažnai mūsų jaunimas, mūsų vaikai, anūkai, aš praėjau Vilnių,
nesutikau vaikštančių, nors suprantu, gal jie gamtoj, gal ne mieste. Bet buvimas lauke tai yra infraraudonųjų spindulių dozės kiekvieną minutę. Magnetai įdėti, anijonai, tai tokio tobulo produkto turbūt dar greitai niekas nesukurs. Ir tradicinė kinų medicina nustato dvi pagrindinės moterų ligų priežastis. Tai yra uždegiminės ligos ir menstruacinio ciklo sutrikimai. O naudojant Foucault produktus, ką teigia mokslininkai sukūrė šitą produktą, kad galima išvengti 80% šių ligų. Uždegimo, o taip pat ir onkologijos. Ar verta investuoti? Mane, kada pradėjom bendrauti su užsieniečiais, kada mes dar buvom po nepriklausomybės labai įdomus, tai mane atvykę svečiai skandinavai mokino. Investuokite $1 į profilaktiką, sutaupysite $40 gydymui. Ar sutinkat? Manau, kad tai va čia. Jeigu 80% duoda mums garantijų, reikėtų suklusti. Ir šiuolaikinės moteris jau yra įpratusios kasdien naudoti. O kokie tie higieniniai paketai, turbūt nesusimąstomi. Aš kiek stebiu pacientų ir sudirginimus ir viską, kol pagaliau išsiaiškini, kad tikrai ne visi įklotai yra palankus mūsų, subalansuoti mūsų odai, mūsų kūnui. Tai įklotai išsiskiria su gydomosiom ir prieš uždegiminėmis savybėmis. Padeda kovoti su uždegimu, ypač dubens srityje. Skatina detoksikaciją ir skatina kiaušidžių sveikatą palaiko, normalizuoja menstruacinį ciklą ir teigiamai veikia išvaizdą. Be to šie įklotai padeda pagerinti makšties raumenų tonusą ir atkurti elastingumą. Naudojimas veiksmingai kovoja, kaip jau kartojasi, visą laiką noriu pabrėžti, ir produktas ne taip senai jau pas mus naudojamas. Сколько как продукт пришел в Литву? Ну вот почти год. Почти год. Так, aš jau žinau atsiliepimus. Mes moteris esam labai pastabios, viena kitai skaičiuojam raukšlytės. Ir moteris, kurios jau naudoja šitos įklotus ir nežino, kad jinai naudoja, bet sako, tu pajaunėjai. Ar gali būti tokie stebuklai? Pasirodo gali, nes čia yra hormonai. Čia yra hormonai po menopauzės laiku pas mūsų ganėtinai kukliai laikosi organizme. Ir kaip atrodo tas paketas? Pakelkit rankas, kas jau tuos paketus įsigijo ir pritaikė. Galas, oi, kiek mes dar daug. Pakartokit, kad Denisas matytų. Kiek mes dar turime erdvės darbui. Ir tikrai džiaugiuosi, kad jūs šiandien čia. Kas šiandien yra brangiausia? Ne mašina. Mašina gali avarijai sudužti. Namas gali visko. Pažiūrėkit, kaip Ispanijoje nuneša mašinas, Meksikoje, Bosnijoje ir panašiai. Brangiausia šiandien yra informacija. Ir aš labai džiaugiuosi, kad mes galim ją pasidalinti. Taigi paketas yra gana sudėtingas, turi savo spalvas ir jeigu turėsite kantrybę, apie kiekvieną šitą dėžutę jums papasakosiu. Ar sutinkat? Dėl to atvažiavom. Malonu. Tai va, kartais būna, aš pati būnu konferencijose ir kada sutinki pažįstamą, yra daug aptarti, kaip vaikai, kaip anūkai pasišnekėti, bet aš žiūriu, kad jūs įdėmiai klausote, tai labai dėkinga. Taigi pagrindinis tikslas pašalinti šalčio gimdoje, menstruacinio skausmo priežastis ir jei valgome daug šalto maisto, tiesiai šaldytuvo arba sėdime ant tokių soliukų. Įsivaizduokit mūsų Klaipėdoje, kaip įvyko įdomu. Pastatė labai aplankykite, toks skveriukas vadinasi Mažvydo alėja. Ir architektai ir kas ten montavo, padarė soliukus iš granito, iš akmens. Turbūt ne iš granito, granitas per šaltį suskilinėtų.
Nu tai kaip galės įsėsti ant tokio suoliuko Lietuvoje? Jie nukopijavo itališkai šiltų kraštų, o kodėlgi ne? Tai atsirado sponsorių, kurie ant tų suoliukų norėjo įsiamžinti. Ir jie pradėjo kloti medinės tokias juosteles su sponsorių pavardėm, pristatė dar visokių ten figūrėlių, nu, žodžiu, gavosi labai įdomus produktas, apsilankyti. Taigi, ir kodėl aš čia visuose rekomendacijose rasite tuos žodžius? Šaltis drėgmė, šaltis drėgmė. Ir kada mes meridianus mus mokina, mums jau bent jums linkiu perprasti rytų išmintį, tradicinę kinų mediciną perprasti, bet aš noriu išversti į mūsų europinį tekstą, ką tas reiškia šaltis drėgmė. Šaltis reiškia, kai nėra kraujotakos, o kai nėra kraujotakos, niekas ten nevyksta. Nu, kaip sako, peršalau, susirgau virusu. O suprato? Jeigu bus šilta, bus gera kraujotaka, bus daug deguonies kraujas atneš, visada bus daug atnešta maistinių medžiagų. Ir ta zona bus labai apsaugota. Noriu, kad jūs suvoktumėt, kada dabar labai daug išklausysite kinų atvažiavusi lektorė, kuri čia metus bus, tai jie vis tiek naudoja truputėlį kitas ir energijas. Aišku, ta energija kas yra? Kraujo tėkmė. Jeigu jinai teka, tai atnešė energiją, atnešė deguonį, atnešė maistą. Iš ko energiją gauna? Iš maisto ir iš deguonies. Tai va, truputėlį jūs įvedu į tokius susiderinimus. Todėl aš šito teksto nepanaikinau, kad jums būtų artimai ir suprantama. Ir taip kaip ir sakiau, tas skirtumas moteriai, paviršių mes nusivalom, nusiplaunam. Tik visada plovimą moteris turime daryti ne taip į priekį, o atgal. Supratot kodėl? Kad nuo tiesiosios žarnos į šlapim kanalį ir makštį neatnešti iš tiesiosios žarnos infekciją. Supratot? Mergaitės, anūkės turbūt žino, jeigu nežino, paegzaminuokit šiandien, kaip jos apsiplauna. Ir sunkiausia nuplauti ir išvalyti vidinius. Mes tiek džiaugiamės, kai gavom princesę Perlą, tai galima visą knygą parašyti, kokie buvo įspūdžiai. Ir laikui bėgant, tas kaupėsi, tai jau čia žinot nuo ko ir kas susikaupė, jau čia pasikaupė. Prieš 5000 metų jau buvo rekomenduojama aktyviai naudoti vaistinius augalus moterų negalavimams. Gydyti užpiluose buvo naudojamas ženšenis, nedideliais kiekiais imberas. Ką daro ženšenis ir imberas? Skatina kraujotaką, šildo, taip? Rabarbarų, žaliųjų citrinų ir kitų augalinių ingredientų. O šiuolaikiniuose įklotuose naudojami ne tik augalų ekstraktai. Vėl akcentuoju, kad čia, kada jūs norėsit draugiai pasiūlyti, čia yra daugiau negu ekstraktai. Čia yra anijonai ir magnetai. Kas yra anijonai? Aš labai ilgai mažai informacijos. Kas yra mūsų lauke ir ore, o ypač kai nueinam į pušyną. Mes tiek teršiam, tiek anksčiau, dabar mažiau matau, kilimus dulkindavo, dabar turbūt su siurbliais tik tai dirba. Kiek išmetamųjų dujų ir vis tiek mes išeinam, oras būna švarus. Tai dėka anijonų, neigiamai įkrautų elektronų dalelių, kurie teršalus tiesiog nusodina ant žemės paviršiaus ar ant daiktų paviršiaus. Tai kada nueinat į pušyną, tai jūs pajaučiat tų anijonų poveikį, jums net galva svaigsta, kiek švaru, kiek gryna. Ir magnetai bei tie visi pasiekimai ir žinios sukoncentruotos šituose produktuose. Dabar pasižiūrėkite, kad tai yra kelių rūšių įklotai. Pirmieji tai yra 2 vadinami įklotai.
Tai yra kasdieniniai įklotai su augalų ekstraktais, o kitas yra šildantis įklotas. Ir toliau antibakterinis gelis ir antibakterinis skystis. Štai kokia kompozicija. Kada buvo kompanijai pareikšta pasiūsti pageidavimus, ką mes norim, buvo daug pageidaujančių, o kaip šitą paketą išskirstyti atskirais vienetais. Nu, galbūt kažkam to nereikia, ar ano nereikia, galiu kažkom pakeisti, bet aš manau, jums nepakenks sužinoti apie juos visus. Higieninis įklotas su augalų ekstraktais. Jisai subalansuotas ne tik moterim, bet ir vyram. Ir kas jo sudėtyje? Padeda mažinti uždegimą, skatina toksinių medžiagų šalinimą. Čia rašyta, kad palaiko kiaušidžių, bet galiu sakyti, palaiko ir sėklidžių apsaugą. Kokia sudėtis? Ar norite smulkiai, ar galiu praleisti, ar skaitysite patys, ar užteks nusipaveiksluoti? Čia yra daug pažįstamų sudėtinių dalių. Aišku, tai yra natūralus pluoštas, tai yra medvilnė. Jokio sintetinio pluošto nėra. Plius jis yra pralaidus orui, megztas, ne kažkaip tai labai tampriai išaustas. Labai pažįstama ir veikliausia turbūt jums žinoma medžiaga yra korticepsas. Nepaprastas, o oligopeptidai. Apie peptidus, jaunystė plus, judėjimas plus, jau apie peptidus turėjot paskaitų ir turit žinių. Dendrobiumo, ženšenio, lindži, saušerijos ženšenio, daugiažiedės šaknų maniero vaisių, košės sėklų, Flavencija sofora, Tinctorius Catarus gentijonas, Amuro kamštmedis, Borneo kamparas. Sudėtis neįkainojama. Aš tiksliai nesuskaičiavau kiek, jums užduotis suskaičiuoti, kiek čia sudėtinių augalų yra. Ir šitos medžiagos kvėpuoja, yra kaip membranos ir plius dar mano minėti, pabrėžiu, anijonai, infraraudonieji spinduliai ir magnetas. Ir pagrindiniai komponentai, ką kiekvienas mums dovanoja, kodėl jis čia atstovauja. Kordycepsas slopina patogenus, aš jau čia greičiau praskaitysiu, kokius patogenus nesakysiu, čia tik medikams. Jis pasižymi baktericidiniu, mažina uždegimą ir taip pat skatina toksinų šalinimą ir aprūpina dar organizmą antioksidantais. Ženšenis adaptogenas, ypač kai yra žemas spaudimas, o ten žinome, kad yra spaudžiantis rūbai. Aš dabar labai džiaugiuosi, kad mūsų madoje yra oversize. Natalija šiandien demonstruoja oversize aprangą. Tai nėra spaudimo, tai yra išlaisvėjimas, tai nebėra tų, kaip mes sakydavom, apteškių. Aš nežinau, net kaip lietuviškai išreikšti. Jo, tamprės. Tai va, yra adaptogenas ir plius tonikas. Kai mes geriam ženšenį, mums ir spaudimas kyla, ir energijos, ir jėgų daugiau. Ir naudojamos, kai yra nuovargis, ne tik fizinis, bet ir nervinis, kai yra maža kraujystė, imuninė sistemai stiprinti ir seksualiniai disfunkcijai gydyti. Tai va, todėl ir vyrams tiktų patonizuotų ten tas membranas, tą porėtą audinį. Ir lindži, vadinamas nemirtingumo grybu, aš jau čia pasikartoju, turi daugiau nei 250 naudingų medžiagų. Ir turi atkuriamųjų savybių ir skatina ilgaamžiškumą, be abejo ir seksualumą. Ir kiti komponentai. Gentijonas, veiksmingas antiseptikas, tinka nedidelėm žaizdom, įbrėžimai, kovai netgi su parazitais. O aš savo jaunystės karjeroje buvau laivo gydytoja. Ir plaukėme iki Ispanijos. Ispanijai į laivą ispanai mums padovanojo čiužinių. Ir
mūsų barda, sako, man niečti. Aš pasižiūriu, ten mandaloškės. Tai sakau, tai jisai sako, man sakau, su barzda. Bet tu sakau, ir čia pas tave yra, ir čia. Tai parazitai, įsivaizduojat, kad būtų jam padėję, jeigu būčiau turėjęs. Tai yra Chinidium manier vaisiai, pašalina drėgmę, sausina ir naikina parazitus. Malšina niežulį, išsklaido šaltį, šildo, tinka menopauzės metu. Sofora kinų liaudės medicinai naudojama ūminėm ir lėtinėm infekcijom gydyti. Kitas sudėtinė dalis dendrobium amžiais buvo naudojamas liaudės medicinoje, dedamas į kosmetinius kremus, kvepalus, į tinktūras. Tai pasižymi karščiavimą, mažina žaizdas, gydo ir skausmą malšina. Dendrobium sinensis yra puikiai priemonė, galingas antioksidantas ir vitamino C šaltinis. Fitoestrogenų ekstraktų veikimo principas ir rezultatai. Vėlgi grįžtam prie tos specifinės sakralinės mūsų vietos tarpvietės. Įsigeria per odą, kaip mes sutarėm, tai yra 100% patenka per odą ir veikia kaip gydomasis pleistras. Augalinės kilmės ingredientai prasiskverbia į kūną. Tai nėra vietinio veikimo preparatas, tai yra sisteminio veikimo preparatas, o ypatingai urogenitalinės ir mažojo dubens problemų pagalba. Ir transdermiškai produktą yra naudoti saugu. Tai švelnus gydymo metodas skirtas detoksifikacijai ir uždegimo mažinimui. Įklotai pradeda veikti po 2-3 sekundžių. Nuima skausmą, niežulį, diskomfortą, palengvėjimas pajuntamas per 3 minutės. Čia per 3 minutės rašau, bet kitas sekantis per 2-3 sekundės šildomasis veikia. Ir privalumai, turbūt nebekartosiu, supratote, ir čia toksai, kaip sakant, mokslų motina pasikartojimai yra. Naudojimo instrukcija. Ar reikalinga, skaitysite nusipirkę ant dėžutės. Nusipirkę ant dėžutės. Tai ačiū, taupom laiką, man jau reikia paskubėti. Gal susitiksim sekantį kartą, Denis? Сегодня мало времени для меня, я только начала. Только один препарат. Prašykit pas Deniso daugiau laiko. Tai va kitas šildantis, raminantis įklotas. Jau patys supratote. Aš čia tikrai apie jį nepasakosiu, bet papasakosiu apie visiškai neseną rezultatą. Paskolinau draugę šitą šildantį įklotą, jinai turėjo šlapimo nelaikymą. Patikėkit, aš pati netikiu ir laukiu toliau, kas su ją bus. Jinai man už 3 dienų paskambino ir sako, aš naktį atsikeliu ir nueinu iki tualeto sausa, o jai jau einant lašėdavo. Ar esat susidūrę su tokia situacija? Visos čia sveikos. Dar ne. Tai va, jeigu kas tokį turi, tai tikrai atkreipkit dėmesį. Ir veikia kompleksiškai, praktiškai tas pats. Kodėl įdėta? Nes anksčiau po gimdymo daugelis gal prisimenat, kaip su furacilinu tokiu vandenėliu apiplaudavo moterims tarpvietę. Kai būdavo šalnu, kaip šilkų nulėdavo tos mūsų saugutės. Bet Kinijoje jau žinojo tų garinių vonių pagalbą. Aš dar kai studentė buvau prie cististų, prie uždegimo šlapimo pusės, sakydavau, atsisėskit ant kibiriuko, kur garuoja ten visokių augaliukų pridėtų tas garas. Tai va tos žolelės, tas nuoviras, tas karštas kompresas buvo senai naudojamas ir mūsų, ir toje tradicinėje medicinoje. Aš vadinu tą tikrąją mediciną tradicinę, nes jinai turi ilgą patirtį, ilgamžią patirtį. Ir ta garų procedūra pagerina vėlgi ką? Kraujotaką pagerina, mikrocirkuliaciją ir ties toksinus greičiau išvalo. Vėlgi sudėty matome lyderis, kardicepsas, tie patys infraraudonieji spinduliai, anionai ir vėlgi nebesikartosiu, apie kardicepsą jau turite. Tai
tie sudėtinės dalys gerina ir suaktyvina, ir šildo, ir stimuliuoja imuninę sistemą, malšina. Nu, žinote, kad šiluma visada ir skausmą mažina. Turbūt ten, kur skauda, stengiatės uždėti ranką, jau ranka mūsų yra gydomoji priemonė, nes jinai irgi spinduliuoja infraraudonuosius spindulius. Ir taip pat įtakoja ir mūsų žarnyną. O kaip jūs tik paimat į rankas šitą įklotą, jau rankose jisai pradeda kaisti. Ir įsidėjus yra toksai gal pradžioje ir gąsdinantis nemalonus karštis, lygtai degina per daug. Paskui palaipsniui jisai minkštėja ir tas poveikis vėsta po 3-4 valandų. Pažiūrėkit, kur galite pasiūlyti. Netgi nemigai, menstruacijos skirtimai, dismenorėja ir vidurių net užkietėjimas, apatinės pilvo dalies riebalų kaupimasis, sveikatos sutrikimai prieš nėštumą, kai yra šaltos rankos ir kojos, įvairūs kondicionieriai, kai sėdim tokiuose patalpose ir anorgazminiai. Bet šitą priemonę ramina netgi, kad šildo, yra nepakeičiama, veikimas labai greitas, taupo mūsų pastangas, pinigus ir laiką, kad nereikia ten mums patiems galvoti ir dėti. Naudojimo instrukciją sutarėm, kad paskaitysite. Ties šitą vietą noriu stabtelėti ir nuliūdinti. Šitie įklotai vyrams netinka. Aš pasakysiu, kodėl. Vyrų mašinelė, o ten esantis vadinami tie testikulai, sėklidės, turi būti išorėje, turi būti šaltoj aplinkoj. Kai nenusileidžia sėklidės, berniukai yra nevaisingi, jie yra perkaitę. Šito įkloto vyrams nepasiūlykit. Paslaptis, ne viską jie gali. Tai va, Natalijos prašymas, kad būtų subalansuota vyrams, atkreipiu dėmesį. Ir antibakterinis gelis, tai savaime aišku, čia vėlgi veikliosios medžiagos praktiškai veikto skiriasi, bet nesigilinsim. Čia jau yra įvedama į makštį ir ten jisai vidinę mūsų terpę tvarko. Padeda, kai yra makšties uždegimas, kai yra žmogaus papilomos virusas, kai pas moteris ir ant mažųjų lytinių lūpyčių yra tokie karputės, spuogeliai, tai čia yra žmogaus papilomo virusas. Gink Dieve, ne živ, ne. Bet čia yra tas užsienį, daro net operacijas, tai yra speciali pagalba, nes tai yra ir estetiškai nemalonu, ir šiurkštu toksai. Gimdos kaklelio vėžio prevencijai ir skatina pažeistų makšties bei gimdos kaklelio audinių atsistatymą, regeneraciją. Sudėty yra galingas įdėtas įdomus gelis, sukurtas iš micelio. Turėjau susipažinti, kas tas micelis ir kur jis yra. Ir pažiūrėkite, grybas nuo šaknų micelis. Ir čia panaudota grybiena. O ta grybiena turi fermentų. Atsiminkite, kad grybai, penicilinas iš grybų, nuo aukšto cholesterolio pirmieji vaistai pagaminti iš grybų sporų. Taip kad mes neprasilenkiam čia nieko. Turi stiprias dezinfekuojančias gydomąsias, nesukelia šalutinio poveikio, nes grybą mes valgom, natūralus produktas. Ir veiklioji medžiaga, čia yra gencijonas, tradiciniai medicinai, vartojimas esant būtent jau čia hormoninės menstruacijų skausmai ir uždegimai. Kiek aš stebiu, kiek jaunų moterų ir dabar buvo mūsų Seime, atrodo, sprendimas, kad moterim menstruacijų metu duoti išeiginę. Nu, kai aš mokiausi, tai mokykloj fizinio mokytojas, bet jis atsižymėdavo pliusiuką, tu čia nesimuliuoji, kad tuo laiku nedalyvauti fizikai.
nežinau kokios dabar tradicijos, bet buvo manoma, kad reikia Seime priimti įstatymą, menstruacijų metu moteris turėtų nedirbti. Ant tiek skausmingas, ant tiek pažeidžia jų darbinį ciklą ir emocijas ir taip toliau. Čia yra, tai šitas preparatas vėlgi naudojimo principus, vartojimo efektyvumą, pokyčiai gali tęstis gana ilgai, prie sunkesnių sudėtingų variantų, 90-100 dienų ir panašiai. Čia jau yra schema parodyta. Teigiamos savybės, tai yra panašios, ką mes kalbėjom, dezinfekcija be antibiotikų ir mes nesudarysim sąlygų atsparumo antibiotikams, jokių cheminių medžiagų ir padidins net vitaminų kiekį. Ir kitas yra antibakterinis skystis. Šitą antibakterinį skystį ir anagelį gali naudoti ir vyrai. Varpoje ten pakėlus, nusmaugus, ten susikaupia kartais tokia vadinama smegama. Kartais ją reikia irgi pavalyti, jeigu dirgina, jeigu ką, tai ir šitie jau du produktai gelio ir skysčio pavidale tinka ir vyrams. Švelnus pH, drėkina, komfortiškas, naudoti galima prieš ir po lytinių santykių, menstruacijų metu, po mankštos, keliaujant, kelionėse mums būna sudėtinga. Vos vienas buteliukas per dieną užtikrina patikimą apsaugą nuo bakterijų. Bet mūsų, kaip mūsų sąmonėje visą buteliuką kažkaip mes taupiai. Sakė, daug nereikia, mes kelių lašikų ir jau turime pagalbą. Virsta jisai putomis, kurios gydo ir valo lytinius organus. Bendra informacija. Šitos skysčio turbūt puikiai sudėtinės dalys, vėlgi labai nesustosiu. Ir poveikis niežulį, diskomfortą, veikia švelniai, nedirgina, patekęs ant pažeistos vietos greitai virsta amino rūgštimis ir lengvai įsigeria į kūną. Tai netgi per šitą zoną mes galime pamaitinti mūsų ląsteles. O jeigu ląstelės pamaitintos kokybiškai, jos greičiau atsistato, auga, dauginasi ir atsinaujina. Ir svarbiausiai naudojimo instrukcijos sutarėm, pasiskaitysite. Bet pabrėžiu, kad neapsaugo nuo gonorėjos, nuo syfilio. Čia yra jau per didelė prabanga būtų. Čia yra tiesiog profilaktinė, visai kita jau tema. Ir nebūtina moteriam yra nurodyta menstruacijų metu kai kurios to suprantat, kad šildomai tikrai nedėsim menstruacijų metu, nes padidinsim kraujavimą, turbūt logiška ir suprantama. Ir skirtas tik vienkartiniam naudojimui, pakartotinai naudoti neleidžiame. Ir jeigu alergiškas bet kurie iš sudedamųjų dalių, tai jau pasitikrinti ir aplamai testą pasidaryti. Mes dažnai už ausies arba ties alkūnę užsidedam ir ieškom tų alerginių reakcijų. Rekomenduoju saugoti nuo šviesos visoje vietoje, galiojimo laikas ir taip toliau. Ir kam vartoti, jau turbūt puikiai supratote. Ir dėkojame už produktą, kas mums belieka. O produktas sukūrė Coco Pharmaceutical Group, siunčiu jiems aplodismentus ir padėką. Ačiū Jums labai, paskaita buvo tikrai, kad super, aš pati sužinojau labai daug naujovės, tikiuosi, kad ir Jūs visiems tikrai buvo naudinga.